Tęsame laidą Nauja diena, keliaujame prie karo temų ir prie to, ką gali reikšti Ukrainos kariuomenės vado Zalužno pakeitimas. Kalbame su visuomenės informacinio saugumo agentūros vadovu Aurimu Naviu. Pone Navys, sveiki gyvi. Labadiena. Ką gali keisti tai, kad pakeistas Zalužnas? Iš esmės nieko didelio nepakeis. Strategija, nors sako prezidentas Zelenskis, kad nepasiteisino ir reikėtų kažkaip ją peržiūrėti, bet aš nemanau, kad kažkaip tai esmingai pasikeistų strategiją. Vis dėlto Aleksandras Sirskis yra toks pats generolas, kuris turbūt turi beveik tą patį, aišku, galbūt ne identišką, bet tą patį ir išsilavinimą, ir vadovavimo patirtį, ir tą patirtį, kurią kartu su generolu Zalužnu dalinosi šiame kare. Tai vien jau tai kažkaip esminių kažkokių strategijos skirtumų čia nebus. Bet to yra labai sudėtinga kažką sakyti, kai apskritai dabar šiuo metu trūksta ir ginkluotės, ir amunicijos, ir dėja žmonių. Tai su kuo ką turi, taip ir kariauja. Tai riboja strategiją. O kaip Zalužno vadovavimo laikotarpį mes galėtume įvertinti? Jį kaip kariuomenės vadą? Matyt, geriausia vertina jo palaikymas. Tai tiek kariai, tiek visuomenė. Tai 90% karių. Matyt, 90% visuomenės jį vertina labai teigiamai. Tai aš manyčiau, kad tai yra geras labai rezultatas. Kontrpuolimas ir jo rezultatai, kaip tą galėtume apžvelgti? Na, matot, aš turbūt nekartą esu sakęs, kad kontrpuolimo ar puolimo lūkesčius suformulavo žiniasklaida. Tai, gal ir NATO summitas šiek tiek? Tai ta pati žiniasklaida, nes iš esmės buvo tikimasi, kad bus kažkoks neregėtas puolimas tiek pietuose, tiek kontrpuolimas rytuose, bet tie lūkesčiai, kuriuos formulavo žiniasklaida ir visuomenė, iš tiesų buvo ir neadekvatus, ir tos paramos, kurios tikrai labai reikėjo Ukrainai, bent jau rimčiau, jeigu buvo norima galvoti apie tą patį Krymo išlaisvinimą, tai jos tiek nebuvo. Dar dabar iš tikrųjų yra, ir tai yra vieši duomenys, jeigu mes pasižiūrėsime, kokie buvo pažadai Ukrainai prieš metus ir kaip jie buvo įgyvendinti, tai pusė šalių įvykdė savo įsipareigojimus, o pusė ne. Tai kas buvo pažadėta, vienintelė, ko gero, pilnai įvykdžiusi savo žadėtus, pavyzdžiui, tankų skaičius tiekimo yra, galbūt ne vienintelė, bet didžiausia pagal skaičius, tai yra Lenkija, kuri pažadėjusi suteikti 250 įvairaus tipo tankų tiek jūrų suteikė. Bet kitos šalis, kurios žadėjo, mes netgi galima sakyti, tas pačios Jungtinės Amerikos valstijos. Jos žadėjo apie 60 tankų, pateikė 30, ta pati Vokietija, galbant apie naujus leopardus, pateikė pusę to žadėto skaičiaus. Ir visa kita, tai, žinot, kai yra lūkesčiai neadekvatus, ir tada matyt vis dėlto, ir politikai, kurie nėra kariški, jie susiformuoja ne visai adekvačius lūkesčius. Tuo tarpu tiek generolas Zalužnas, tiek nebejoju generolas Sirskis, kuris susimos pajėgų vadas, jis mūšio lauke tikrai matė, kas vyksta, kartu, aišku, su Zalužnu lankydamasis fronto linijose. Na, tai čia nėra nieko kažko stebuklingo, tu ką turi su tuo kariauji. Idėjos apie tai, kad per 30 ar 60 parų išvaduoti Krymą, tai yra žiniasklaidos, nenoriu aš tam naudoti termino, galbūt sofos ekspertai, bet tiesiog žmonių, kurie labai nori kažko. Tai labai gražus troškimai. Taip, bet jie visiškai to nesuvokia, kaip tas yra apskritai įgyvendinama. Krymo pusiasalį išvaduoti, tai yra labai sudėtinga operacija. Karinė prasme, tai yra nepaprastai sudėtinga operacija. Panašiai kaip salą atblokuoti. Tai, o jo labiau, kad neturi laivyno Ukraina. Neturi viršenybės oro. Tai be šitų dalykų vien tik tai remiantis sausumos pajėgomis ir galbūt, kad ir kaip puikiai partizanai ten veiktų, jie neprivertė rusų atsitraukti okupacinių pajėgų. Tai čia. Taigi, taip tariant, kariuomenės vado asmenybė kažko čia nebūtų ypatingai pakeitusi iki šiol karo eigoje. Žinot, yra tokių ne visai gal teigiamų atsiliepimų, kuriuos pastiprina Kremlius. Apie generolą Sirskį, sakydami,
epitetai naudojam ir čia turbūt, kad tu tie, kas domės, žino, jis įvardinamas taip tokių derogatyvių apibūdinimų mėsininkas, bet turint galvoje, kad jis nesiskaito arba jiem nesvarbi žmonių gyvybė, karių gyvybė, ukrainiečių karių gyvybė. Na tai yra netiesa. Tiesiog galbūt yra toks, be jokios abejonės, pirmas dalykas, tai čia Rusijos Kremliaus propaganda ir tas yra formuojamas įvaizdis. Antras dalykas, tie patys kariai, na jiems žinoma, kad bet čia taip yra visada, vadovaujančiam karininkui, ypatingai tokio rango, kaip jisai, na visada yra, suprantat, yra tu, kad ir kaip taupai savo žmonės, bet tu turi vykdyti užduotį. Tai tu supranti, kad nu, neišvengiami yra nuostoliai. Ir deja, na, jis yra sausumos pajėgų vadas, tas, kuris jų duoda įsakymą ir kurį turbūt na, operacinė karininkų grandis mato ir mato jo pavardę. Ne Zalužną, bet jo. Ir dėl to toks susidaro įspūdis. Tai, o, be abejo, jį pastiprina Kremlius. Tai kažkaip esmingai, kad pasikeistų dėl vado asmenybės na, nuostoliai, pavyzdžiui, ukrainiečių mūšio laukia, tikrai tai nėra tiesa ir tai yra daugiau, na, toksai, galbūt, psichologinis efektas. Tas taip. Ir aš bet šiuo atveju aš galiu pasakyti, kad tikrai, čia mano nuomonė. Aš jokių būdų nevertinu Ukrainos generalinio štabo, nes nevertinu prezidento sprendimą. Tai yra jų valstybė, tai yra, jie sprendžia, jie žino geriausiai, nes daug ko nežino. Bet mano, iš dabartinės pozicijos čia sėdinčio, aš manau, kad psichologiškai tai yra, na, sunkiai paaiškinamas sprendimas, dėl to, kad fronto linijoje yra ypatingai sudėtinga situacija šiuo metu. Ir kariuomenės vado pakeitimas, kariuomenės vado, kuris turi nepaprastai didelį pasitikėjimą tarp karių. Pakeitimas, jis psichologiškai tikrai atsilieps. Tai tą reikia tikrai suvokti. Kodėl tas buvo padaryta šiuo metu, sakau, aš negaliu komentuoti, aš nežinau. Aš nematau to, ką mato prezidentas, ką mato generalinis štabas. Jie turi be abejo daugiau informacijos. Čia psichologinis aspektas, kas dar keičiasi kariuomeniai, kai keičiasi kariuomenės vadas? Na, dar vieną dalyką galiu galbūt pasakyti, kuris šiaip man kaip karininkui yra labai nesuprantamas. Suprantamas, kodėl taip yra sakoma, bet nesuprantamas, ar tai galima apskritai apie tai kalbėti ir tą išlaikyti, kai yra sakoma, kad na, generolas Zalužnas išliks komandoje ir dirbs kartu su generolu Sirskiu. Na, tie, kas tarnavo, ar kas turi savo pavaldinių ir karininkų, ar nesvarbu čia koks laipsnis, bet jeigu tavo komandoje yra buvęs vadas ir tu jau dabar jam duodi įsakymus, tai yra pakankamai, na, tokia neapibriešta, sakysim, situacija. Specialių operacijų pajėgose galbūt yra šiek tiek kitaip, mes su tuo lengviau susitvarkom. Bet mes turėkime galvoje, kad tai yra vis dėlto ne vien specialių operacijų pajėgos, tai yra ne vien, arba tai yra dauguma žmonių, kurie na, nemasto taip visiškai out of a box, atsiprašau už anglicizmą, už dėžutės ribų. Tai tokiu atveju yra ir pačiam tam naujam vadui yra sudėtinga, jeigu jam pastovė kažkur po ranka painiojasi buvęs vadas, kuris savo autoritetu, akivaizdu, aš kalbu apie psichologinius dalykus, yra vadas kitų žmonių, kitų karininkų, kitų politikų galbūt yra sprendimų prieimėjų akise. Tai čia yra sudėtingas dalykas. Aš nelabai įsivaizduoju, kaip jie galės kartu būti ir generolas Zalužinas šalia stovėti Sirskio. Tai yra pakankamai sudėtingi, net ne karo metu. Kalbant apie politinius galinius padarinius tuomet, nes yra pasvarstymų, kad gal Zalužinas gali tapti ir politikų, gal gali tapti ir prezidentų. Kaip politinė situacija tai gali pakeisti? Na, sunku pasakyti, kol karas vyksta, aš nemanau, kad Zalužinas kažkaip buvo čia tokie svarstymai pasirodė, bet manau, kad Ukraina dabar turėtų koncentruotis į savo valstybės jau net neapginamamu, bet valstybingumo išsaugojimą. Ir tai yra, na, kalbėti apie rinkimus ar apie bet kokius rinkimus vykstant karui. Na, tai tada kyla klausimas, tai ar yra svarbiau apginti valstybę, ar svarbiau žaisti demokratijos, politinius reiškia, žaidimus, rinkimus rengti. Na, nes jeigu mes rengiam rinkimus, tai gal karas nevyksta tada. Suprantat, čia yra labai sudėtingas dalykas. Ir jeigu žmonės tą mato, tai jau kalbam ne tik apie Ukrainą. Mes galim kalbėti apie artimiausios sąjungininkus, palaikytojus, Baltijos šalis, pagaliau tą pačią Vokietiją, kuri galės, pagaliau, na, jie irgi tą mato. Beje, Vokietija tampa viena iš, turbūt dabar jau galima sakyti, bent jau irgi psichologinė prasme,
na, remėjų lyderių. Jau dabar mastoma, žiūrima ir svarstoma, kad Jungtinės Amerikos valstijos iki rinkimų bus atsitraukusios. Na, taip, Trumpo sindromu susirgo Amerika. Na, čia aš vartoju galbūt vakarų žiniasklaidos tokį terminą, bet ne taip. Ir tada kaip pačiai Vokietijai žiūrėti, jeigu ten bus pradedami žaisti žaidimai, politiniai žaidimai, tada kalbėti klausimas, o tai jūs kaip čia tai suderinsit su tuo, kad jūsų šalis yra ant išgyvenimo ribos. Ir mes turime tą pripažinti, mes turime tą pasakyti. Kalba dabar yra apie Ukrainos valstybingumo išsaugojimą. Jau. Tai ta šalis turi susikaupti ir tęsti, ką yra pradėjusi, be jokių rinkimų. Rinkimai čia yra į naudą Maskvai. Kodėl kalbam dabar būtent jau apie valstybingumo išsaugojimą, ne apie teritorijos? Kur buvo tas lūžis? Tas lūžis yra iš esmės ypatingai na, po paskutinio vadinasi, balsavimo, kur buvo vis dėlto nepriimtas naujas. Aš kalbu apie Jungtinės Amerikos valstijos, kur buvo nepriimtas paketas pagalbos, apskritai buvo atmestas. Ir tai, na, iš tiesų labai smarkiai atsiliepia gebėjimui fronto linijoje. Kažkiek, aišku, tai nėra taip, kad negaunam paramos ir iš karto nieks nebevyksta, bet jau nuo pat rudens, sakykime, kalėdos, sausio mėnuo, tai tas, kas jau buvo šaldytas. Jau, reiškia, ir dabar, jeigu, na, vėl nepaslaptis niekam, kariams trūksta fronto linijai, trūksta šaudmenų, paprastų šaudmenų, tai aš kalbu ne apie artilerijos šaudmenis, ne apie minosvaidžio, bet automatinių ginklų šaudmenis. Ir jeigu anksčiau fronto linijoje iššaudama buvo apie, na, įvairiose ruožose, gerai, skaičiu nevardinsiu, bet šiuo metu yra 3-4 kartus mažiau šaudmenų iššaudoma, ne dėl to, kad nenori kažkas iššaudyti, arba mažiau nori, arba mažiau ginasi, neturi. Borelis yra sakęs, kad galėtų Europą labiau prisidėti, jeigu ne trečiom šalim pagal įsipareigojimus Ukrainai gamintų šaudmenis. Kiek vilčių galima dėti tokį scenarijų? Žinot, aš siūlau pagalvoti visoms Europos Sąjungos, ne tik Europos Sąjungos valstybėms, bet ir visoms kitoms Europos šalims, kurios yra demokratinės, apie Estijos pavyzdį. Tai pradėkime to, kad reikia finansų. Tai tie finansai, kurie dabar šiuo metu tikrai yra pirmoje vietoje, nes jų nėra. Amerika na, tikrai dabar negali jų duoti, jį neduoda. Tai na, jeigu kaip Estija kiekviena Europos šalis skirtų 0,25% nuo BVP, Europos Sąjungos, jeigu šalis, kiekviena šalis atmetus galbūt įprastas mums Trojos arklius, ar ne Vengrija, ar galbūt Slovakija, tai turbūt čia jie turbūt ne, bet jeigu kitos šalis, tai būtų didesnė netgi ta suma, kuri yra žadama Amerikos, tai gali na, pasiektų 60-70 milijardų eurų ir jeigu, per metus, ir jeigu tai būtų tiekiama Ukrainai tol, įvardinta visų pirma, kad mes įsipareigojam 0,25% skirti tol, kol Ukraina išlaisvins savo okupuotas teritorijas. Tai būtų labai aiškus signalas tam pačiam Kremliui, kad Europos Sąjunga bent jau yra vieninga ir kad jinai pasiruošusi iki pat pergalės remti Ukrainą. Ir aš kalbu apie tos finansus ne tik skiriamus, ką jūs klausėte, gynybos pramonį, bet tai yra, na, supraskit, žmonės gyvena Ukrainą. Jiems reikia gauti. Čia irgi Amerikoje yra klausimas, kodėl mes pensininkus turime išlaikyti Ukrainas. Tai, bet klausimas gal, tai viskas aišku, jis labai teisėtas, jis labai validus, nes tai tuo ir naudojasi šalininkai Trumpo, ne, arba, bet čia yra toks populistinis dalykas, na, apskritai kam Amerikai, nes anksčiau klausė Trumpo pats, kai buvo prezidentas, o kodėl Amerika turi apskritai išlaikyti NATO, na, ne, neprivalo, niekas neprivalo, be abejo, kad ne, bet jeigu Amerika nusigrėžia ir nueina to visiško izolacionizmo keliu, tai tada kalbėti apie tai, kad Amerika yra supergalia, kuri yra, na, užtikrinanti bent jau minimalią tvarką pasaulyje, mes neturėtume. Tada mes sakome, ne, Amerika ne, ir tada mes ieškome kitų valstybių. Ir tada mes valstybių neturime, arba užleidžiame toms valstybėms, kurios iš tiesų tą galią gali labai greitai turėti. Aš kalbu be abejo apie Kiniją. Ir kitas blogio ašis, ar mes norime chaoso pasaulyje, ar mes norime tvarkos. Tai labai lengva manipuliuoti. Mes neturime išlaikyti pensininkų. Okay. Tada mes turime pripažinti, kad mums, na, Amerika toli nuo chaoso pasaulyje, bet ateis ir iki jų. Tai mums tik atrodo, kad pasaulis labai mažas, labai didelis. Pasaulis yra labai mažas, mes susiję esame labai labai tampriais ryšiais. Ir reikia suvokti, kad palikus Ukrainą, tai gal kažkas užsimanys Taivano. Kodėl ne? Gal kažkas užsimanys, na, paskelbti šventą džihadą.
Nu, gali būti taip, tam patogių situacijų, sakykim taip. O kaip yra su mūsų klausimu, kaip Lietuvos klausimas keičiasi? Ukraina, sakot, jau atėjo ties to lūžio tašku, kai valstybingumo klausimas sprendžiasi tų šalių, kurios yra greta saugumo situacija, kaip kinta nuo to? Tai labai, tai va tai, kad ar sakau, pasaulis labai mažas. Mes esame nepaprastai susiję visais įvairiais tampriais ryšiais, ir ekonominiais, ir diplomatiniais, ir politiniais, ir be abejo mūsų na, saugumo tai klausimas čia yra akivaizdus. Jeigu Rusija palaiduoja savo dalį okupacinės kariuomenės Ukrainoje, jeigu jai lengviau sekasi judėti, nes aš manau, kad artimiausio metu Rusija sieks užsitvirtinti, pilnai išeiti, taip vadinamą Donbaso administracinės ribas ir kol kas ten įsitvirtinti, tai be abejo, jinai tada atsipalaiduoja tam tikrą pajėgų dalį, galbūt ir nelabai didelę, bet su kuria jinai gali čia manevruoti ir pradėti krapštytis link mūsų durų, link mūsų langų. Tai ta mes vienareikšmiškai esam su to susiję. Ir čia vienareikšmiškai yra Lietuvos Europos Sąjungos interesas. Absoliučiai. Jeigu mes paliekam Ukrainą, jeigu mes galvojam, kad na, tiek to, dabar ginkluokimės patys, Ukraina jau kaip nors, o mes jau, tai čia yra labai klaidingas manimas. Aš dar taip pasakysiu, prieš tai buvusi klausimą, papildysiu, kad lūžis yra dar ir tame, kad fronto linijoje trūksta resurso pagrindinio, žiūrėskam, trūksta pagrindinio resurso žmonių. Ir tas Zalužno kelis kartus net jau viešas paskui pasakymas, nu žiūrėkit, mums reikia mobilizuoti. Tai čia rodo, kad na, arba yra nesuvokiam, arba nenorima suvokti. Klausimas yra valstybingumo. Tai jeigu, jeigu yra bijoma, kad paskelbus mobilizaciją, o žmonių reikia iš tiesų, rezervo reikia ruošti, kad jeigu yra bijoma, kad paskelbus mobilizaciją, tie visi dar ir kurie likia išsibėgios, suprantate, tada klausimas, kas yra svarbiau? Ukrainai pačiai. Ar vis dėlto jos tiems piliečiams, ar valstybė, ar gal tada, na, ir tada mes grįžtame prie to paties, ką pradžio aš nekėjau. Tai kodėl tada Vokietija ar dar kitos šalis turi remti Ukrainą, tai galbūt atsiranda erdvė iš karto manipuliacijoms ir tada Kremlius net tai, kad ploja. Ten pokščių šampano buteliai, sako, man viskas vyksta pagal tai, ką mes sudėliojam. Šampanas irgi importuojamas, kiek žinau, Rusija vis dar sėkmingai. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą nuo dieną tęsime netrukus. Kalbėsimės apie šaltąjį sezoną, apie ligas, kuriuo jis grasina. Bendrausime su medicinos mokslo daktaru Sauliumi Čaplinsku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.